Prasidedant naujiems mokslo metams, didžiuosiuose miestuose išaugo būtų nuomos poreikis. Bendrabučiuose nenorintys gyventi studentai ieško optimaliausių nuomos variantų. Pasirinkimą neretai nulemia mažesnė nuomojamo būto ar kambario kaina, tačiau specialistai spėja renkantis būstą nuomai atkreipti dėmesį ne tik į mokesčio dydį, bet ir į tai, ar nuomotojas tokia veikla užsiima legaliai. Atskirais atvejais užtenka nuomos sutarties. Tie atvejai yra įstatyme numatyti, bet populiariausias būdas deklaruoti savo veiklą ir sumokėti priklausančias mokesčius nuo gaunamų pajamų yra įsigyti verslo liudijimą. Verslo liudijimas yra įsigyjamas kiekvienoj savivaldybei, jų kaina skiriasi priklausomai nuo savivaldybės reiškia dydžio, nuo ekonominės padėties, kitaip sakant, kokia nusistovėjusi yra rinka, būsto nuomos rinka kokia yra. Tarkim, Panevėžio savivaldybėje metam verslo liudijimas kainuoja 500 eurų, o rajono savivaldybėje 35 metam. Susimokėti nustatytą mokestį nuomotojui tenka nepriklausomai nuo buto dydžio ar vertės. Anot Rasitos Žilinskienės, tai padaryti galima dviem būdais. Statymą būsto nuoma nėra pripažįstama kaip individuali veikla. Ir todėl atsiranda va, tokiu atveju vis tiek du būdai, kuriais privaloma reiškia įteisinti tą vykdomą veiklą ir sumokėti gaunamas pajamas. Pirmas būdas yra įsigyti verslo liudijimą, kaip minėjau, ir pasibaigus metam, iki kitų metų gegužės pirmos dienos, deklaruoti gautas pajamas. Ir atitinkama forma, gyventojas užpildo ir susimoka 15% nuo deklaruotų gautų pajamų. Antras būdas yra tiesiog jūs metų eigoje gaunat pajamas, nesvarbu kiek, tarkim, 300 eurų ar ten kažkiek, tai priklausomai, va, šiuo atveju jūsų tas neprabangus būtas, jūs mažesnės pajamas gausit. Už prabangų būtų gauti didesnės, atitinkamai deklaravę, mažesnė didesnė suma, jūsų mokestis 15% skirsis. Tokiu būdu diferenciacija yra. Anot Rasitos Žilinskienės, verslo liudijimus patalpų nuomai įsigijusių gyventojų skaičius nuolat didėja, nes taip pat paprasčiausias būdas legaliai vykdyti veiklą ir sumokėti mokesčius. O rizikuojant nuomoti nelegaliai, nukentėti gali ir nuomotojas, ir nuomininkas. Jūs būsit nubausti už gyventojų pajamų mokesčio nemokėjimą, tarkim, jeigu jūs kaip gyventoja kontrolės departamentas patikrins už praėjusius 5 metus, priskaičiuos sumas, kurias turėjot mokėti, su delspinigiais ir palūkonom, tai jums ta nesumokėta suma išauks kelis kartus. Čia rizika tokia yra. O rizika, tarkim, sudaryti tą vadinamą nuomos sutartį, tą paprastesnį variantą, kaip minėjau, gyventojams ir nuomojančiai pusiai, ir besinuomojančiam asmeniui, tai yra nepriimtina dėl tam tikrų priežasčių. Dabar stebima tokia tendencija, kad, tarkim, asmenys, kurie nuomojasi, nu, tarkim, studentai, va dabar tas bumas didysis, studentų, tarkim, Panevėžyje. Tai jie yra linkę nuomotis iš to žmogaus, kuris deklaruoja pajamas. Dėl to, kad tai yra saugiau, tai bus sutartis, to studento vidury mokslo metų neišmės, sakykim taip. Ir vėlgi kita pusė, kuri nuomoja, jinai irgi nori saugumo, ji nenori rizikuoti, kadangi kiekvienas nuomininkas atėjęs tam tikram metam ar kuriam laikui, jeigu be sutarties ir neregistravęs veiklos, tai tam nuomojančiam irgi didžiulė rizika atsiranda. Todėl, kad gali gyventojas sugadinti būstą, nesvarbu, ar maži vaikai, ar studentai ir taip toliau. Gali turėti nemalonumų, tarkim, jeigu studentai triukšmauja. Gyventojus žinančius apie nelegalią būsto nuomą specialistai ragina pranešti valstybiniai mokesčių inspekcijai. Pastebima, jog pastaruoju metu tokių pranešimų gaunama vis daugiau.